Šiandien laidoje vėl krikščionis Mikas Ilgūnas, Vilniaus universiteto ir gamtos tyrimų centro doktorantas, jaunesnysis mokslo darbuotojas. Su juo kalbam apie jo paties istoriją, apie tai, kaip jis supranta mokslo ir dievo įtikėjimo sąsajas. Ir konkrečiai pradėjom kalbėti apie evoliuciją. Ir prieš tai buvusi laidos dalyje, tu užsiminėjai, kad yra, sakykim, tokių kaip įskilių, jei galima pasakyti, kabutėse evoliucijos teorija. Ir dėl to tu negali, sakykim, iki galo jos priimti, kaip tos makroevoliucijos bent jau. Net nekalbant apie teologinius argumentus, kurie tu irgi sakai, gal liktai vestų, arba teologinės išvalgos vestų link to, kad evoliucija bando užimti dievo vietą. Tai man dabar būtų, ne tik man manau, bet ir klausytams, bei žiūrovams būtų įdomu išgirsti, kokios gali būti tos skylės. Skilių iš tikrųjų yra nemažai evoliucijos teorijoje ir patys mokslininkai to nesiginčia. Vienas iš tokių dalykų, kuris labai palietė, kai studijų metais teko klausyti evoliucijos teorijos paskaitas ir pats dėstytojas, jisai didžiąją semestro dalį skyrė mikroevoliucijai ir tik nedidelę dalį pačioj pabaigoje skyrė makroevoliucijai. Nes jisai sakė, kad makroevoliucija jam panašėja į būrimą iš kavos tirščių. Vienas iš tokių argumentų būtų tai, ką mes laikom pagrindinio evoliucijos variklių, tai yra natūrali atranka, kad organizmai, kurie yra stipresni, tie gamtoje išgyvena. Gamtoje mes matom visišką chaosą. Ir tam chaose išgyvena ne tai, kas yra stipriausi, o tie, kas yra laimingiausi. Jeigu mes matom, pavyzdžiui, stebim kažkokį miško gaisrą, nebūtinai greičiausias elnias iš ten išbėgs. Išbėgs tas elnias, ant kurio neužvirs degantis medis. Ir čia yra vienas iš tokių argumentų, kuriuos tiek evoliucija, tiek tikėjimas interpretuoja skirtingai.